skambindavo rusai į customer service ir sakydavo 10 000 pavedimas arba jūsų saitai neveiks. Tais laikais tų priešnuodžių nebuvo daug ir mes sugalvojom savo susikurti. Turėjot 16 milijonų vartotojų ir pardavėt už virš $100 milijonų. Kai tu pritrauki tas investicijas, tai investicija būna maloni maždaug iki dieną prieš pasirašymą. Jeigu tavo pagrindinė rinka Amerika bus, tu turi būti ten pakankamai, kad suprasti tą rinką. Aš tos visos logikos net nelabai suvokiu, kaip sėdėdamas Lietuvoje sugalvotum, kad darysi technologiją ir pardavinėsi tik Lietuvoje. Užaugi iki tam tikro lygio ir tik tada ateina reguliatorius ir tau pasako, kad tu nebegalėsi taip tęsti. Sukūrėm Europai AI aktą, o amerikiečiai sukūrė 2 kompanijos, kurios vertos apie $1 trilijoną kiekviena. Sveiki prisijungę į antrąjį Sorainen tinklalaidės Nauji horizontai epizodą. Šioje tinklalaidėje mes kalbame apie Baltijos šalių verslus, sėkmingai investuojančius ar vykdančius veiklą tarptautinėse rinkose. Ir mūsų pagrindinis tikslas yra padrąsinti Baltijos šalių verslus drąsiau vykdyti tarptautinę plėtrą. Šio epizodo pagrindinis svečias yra Einaras Gravrokas, kuris turbūt pats prisistatys, nors visi ir taip jį pažįsta, bet dar kažkiek gal prisistatyk, Einarai. Labą dieną, malonu būti čionais. Tai aš Einaras, verslininkas, sakykime, tarptautinis. Lietuvos ir Amerikos. Ir iš Lietuvos, ir iš Amerikos, visur po biškį. Ir pagrinde dirbu technologijų industrijai paskutinius 20 kelis metus. Gerai, trumpai, po to daugiau išgirsim. Taip pat pristatau mano kolegę, Sorainen partnerę, Moniką Mališauskaitę-Vopšienę. Monika trumpai pristatysiu, po to galės papildyti. Tai Monika yra TMT partnerė, TMT lietuviškai reiškia technologijų, žiniasklaidos ir telekomunikacijų sektorius. Taip pat kuruoja konkurencijos, intelektinės nuosavybės ir reguliavimo sektorius. Sritis mūsų kontorų. Monika, papildė. Labą dieną. Tai labai viską teisingai, Laimonai, pasakei, galiu tik tai pridėti, kad esu dar ir šaulė, naujai pritapusi, ir 2 mergaičių mama. Taip, super. Monika yra šaulė ir aš ją vadinu sesę, kai sutinku ofise vadinu sesę, nes šaulė yra broliai ir sesės. Ir Monika į Šaulių sąjungą įstojo lapkritį kartu su savo vyru. Abudu tėvai įstojo, turi 2 mažas mergaitės, skiria laiko Lietuvos gynybai ir saugumui. Tai super. Puikus pavyzdys. Taip. Tai turim 2 šaulius ir taip pat 3 kauniečius šiandien. Taip. Visiškai teisingai. Tai, Einarai, gal dar trumpai apie tavo istoriją. Kaip tu atsiradai Amerikoje, iš Kauno, Taip. Iš Gvardiečių gatvės, po to kitų gatvių. Sukilėlio, ne? Tai dabar nebe Gvardiečių. Sukilėlio. Nu tai aš aišku užaugau pusiau Lietuvoje. Kažkiek gyvenau Vokietijoje, kai buvau vaikas, Vasario 16 gimnazijoje mokinausi. Grįžau į Lietuvą, tada tas dešimtmetis, tas paskutinis dešimtmetis, 90-ieji ir taip toliau, tokia buvo labai keista situacija Lietuvoje. Ir mano tėvai, mano mama konkrečiai bandė vis emigruoti. Finaliai išvažiavome į Švediją. Jinai pirma, aš biški vienas pagyvenau Lietuvoje, paauglys būdamas. Ir Švedijoje baigiau mokyklą ir kažkaip žiūrėjau, kur toliau. Ir turėjau kelis variantus, tada tradiciškai, Anglija, Amerika. Ir nusprendžiau važiuoti į Los Andželą, ten, kur brolis mano gyveno. Įstojau į universitetą Los Andželę. Tai išvažiavau prieš 20 kelis metus ir taip ir apsigyvenau Los Andželę. Universitetas buvo brangus, įdomus, geras univeras, bet labai brangus, tai reikėjo kažkaip greitai spręsti, kaip mokėti iš tos mokslus. Įsivaizduoju, prieš 20 kelis metus, metai gal kokie 50-60 tūkstančių metus kainavo. Ir tai tokia, kai suma maždaug 100 000 daugiau negu turėjau, žinai. Ir tada pradėjau iš pradžių dirbti e-komercijos kompanijai. Įsivaizduoju, 2004, tai dar internetui toks ankstyvas pasaulis, ne? Ir kas buvo? Šiaip labai panašu, kas dabar vyksta su AI ir aš savo darbuotojam tą patį akcentuoju. Keitėsi pasaulis, atsirado internetas ir buvo labai nedaug žmonių, kurie tą pasaulį suprato. Tai taip gavosi, kad man buvo kokie 21 metai ir aš dirbau kompanijai,
paprastą darbą kažkokią, ne, su kompiuteriu. Bet ta kompanija nusprendė atleisti visą savo marketingo skyrių. CMO ir visus kitus, nu, buvo toksai CEO, toksai, sakykime, su charakteriu, ne, ir visą skyrių atleido ir liko tik stalai ir failai. Ir jis mane pamatė, sako, iki išsiaiškink, kas ten su tas failuose yra ir taip toliau, nu, pasidomė, ką ten darė, žinai, ne. Nu, man 2 ir... Čia dar studijuoji, ne? Visiškai dar pirmas kursas. Ir žinai, ir taip aš pasižiūrėjau tą visą temą, tą reklamą, advertising, online ads ir taip toliau. Ir kažkaip, nu, supratau, kad tuoj suprasiu, žinai, ne? Nes realiai, žinai, tų interneto suprantančių žmonių dar nedaug tais laikais, ne? O interneto reklamų iš vis nėra. Nu ir gavosi taip, kad jie mane leido pasiskaityti tos failus, kol jie ras kitą komandą. Ir niekad neberado tos kitos komandos. Ir man tada buvo kokie 23 metai, dar univere. Ir išėjom į biržą ir aš buvau CMO tos kompanijos. Ir listinguotas. Jo, išėjom į biržą. Nu ir mano buvo toksai, žinai, aš einu į univerą ir grįžtu padirbti CMO kompanijos, ne, kur ten, nu, 100 milijoninė, daug 100 milijonų apyvartą. Tai va buvo mano tokia, kaip sakyti, vienas iš tų gyvenime posūkių, kur labai netikėtai, eini koridoriui pašaukė tave, ne? Ir ką, nu ir tada aš išmokau, kaip atrodo technologinės kompanijos ir pradėjau savo statyti. Tai buvo tas Modnik, ten kitos? Tai va, tai buvo Modnikas sukūrėme, galvoju, aš turbūt dar universitete pats buvau, tai jau čia prieš 20 plus metų, ne? Modniką sukūrėme, tais laikais e-komercija buvo technologija. Dabar ją labai sunkiau vadinti technologiją, ne? Bet tais laikais nebuvo Shopify, nebuvo viso to kito. Ir ką, ir mes, nu, mokėjom pardavinėti internetu, mokėjome reklamuotis, paleidome tą verslą, verslas gavosi, jis užaugo gana didelis ir kaip sakyti, čia buvo, nu, tramplinas kažkoks man savotiškas. Bet iš to gimė visi kiti verslai. Ir buvo vietinis ar tarptautinis iš karto, kaip ten sekėsi? Aišku, e-komercija savaime tarptautinė, taip? Jisai buvo tarptautinis ir, sakykime, pats kaip verslas visada visiems bandai parduoti, kas pirks, ne, pasaulyje. Aišku, kai tu fizinį produktą siunti, prasideda niuansai, negali, nu, bent prieš 20 metų negali visur į pasaulį nusiųsti tos prekės. Bet jisai buvo labai tarptautinis. Ir iš tiesų tas prasidėjo tiltas. Tada tais laikais buvo garsi tokia knyga išėjusi Startup Nation apie Izraelį. Ir kaip Izraelio kompanijos stato tiltą, Izraelis Amerika, ir kaip jie tą savo šalį pastatė ant technologijų industrijos iš esmės, ne? Nu ir kažkaip gavosi taip, mes reflektavom, žiūrėjau, kaip mes dirbam ir taip toliau, mes visada norėjom Lietuvoje kažką turėti, kad būtų kur grįžti, kažkaip, nežinau, ar iš patriotiškumo, ar iš kažkokio savanaudiškumo norėjom turėti kontaktą su Lietuva, ne? Nu ir mes samdėme darbuotojus, samdėme studentus, ypač KTU ir taip toliau, ir jie mums darydavo kažkokius gana paprastus iš pradžių darbus administracinius, ne, kaip sako, back office, nusinti e-mailą, gauni atsakymą kitą rytą iš tos serijos, ne, prieš visus lekus, prieš visus messengerius. Nu ir mes pradėjom Lietuvoje dirbti ir šitą knygą paskaičiau ir supratau, kad matyt mūsų karjera, mano partnerių karjera bus statyti tą tiltą Lietuva, Amerika, ne? Ir gaunasi, kad mes Amerikos rinkoje būsime amerikietiška kompanija, juos suprantam, jie mums savi ir taip toliau, ir jie mūsų supranta, bet realiai kaip sakyt, po kapotu viskas bus Lietuvoje pagaminta. Ir įsivaizduok, tais laikais. Ir Modnik irgi tas buvo? Modnik tai buvo. Ir Modnik buvo tokia įdomi tranzicija, ne, tokia, mes darydavome tik iš pradžių tos tokius administracinius darbus ir galvojom, kaip tos programuotojus surasti, ne, ir kaip jų ieškoti. Ir vaikščiodavom po, net kur pardavinėdavo kompus Lietuvoje, Kaune ir taip toliau, surinkinėdavo ten tos kompiuterius, monitorių, dadėdavo klaviatūrą ir juos kalbinam, ar jie moka programuoti, gal jie norėtų persikvalifikuoti. Nes įsivaizduoji, tas dabar mes pripratę, kad visi programuotojai metė akmenį ir pataikysi, ne? Į autobusų statelį. Taip nebuvo. Nu, taip dar visai neseniai taip nebuvo. Prieš 20 metų tikrai taip nebuvo. Nebuvo jų paprasčiausiai tos darbo jėgos. Tai va, tai atsakant tavo klausimą, pradėjom nuo paprastų administracinių ir vis atsirasdavo kažkokie nauji žmonės Lietuvoje, kurie kažką naujo išmokdavo, ne? Atsirado programuotojai, po to atsirado specialistai, po to atsirado marketingas, finansistai,
patentai atsirado, kas tik nori, ne? Ir aš tą kaip plius minus mačiau, tą pasikeitimą didelį. Tai atsakant tau, Modnykė buvo iš pradžių paprasti darbai ir galvodavome, kaip pasiūsti daugiau darbų į Lietuvą iš Amerikos, o kažkuriuo metu, gal Kūdžio laiku, Kūdžio kada įsteigėt? Kūdžio jai. Kūdžio buvo gal 14 metais. Taip. 14-15 metais. Ir tada jau galvojame, ką reikia Amerikoje daryti ir ko nereikia. Nu, apsivertė formulę, kad gausi bazę Lietuvoje bus. Tai va. Gerai, papasakok dar daugiau apie Kūdžio. Kūdžio buvo toks jūsų turbūt pirma didelė sėkmės istorija, ne? Jūs išsiplėtėte į daugelį šalių, žiūrėjau, kad turėjot 16 milijonų vartotojų ir pardavė 2019 metais už virš $100 milijonų, taip? Tai mes panašių metų, gal kokių metų, 2 bėgi pradėjom 2 kompanijas cybersecurity, Zenedge ir Kūdžio. Ir istorija kaip prasidėjo. Mes, kadangi turėjom e-commerce saitus ir taip toliau, mes jau gana dideli buvome, mūsų tos saitus atakuodavo hakeriai. Ir tais laikais tų priešnuodžių nebuvo daug ir mes sugalvojom savo susikurti viduj. Ir skambindavo rusai į customer service ir sakydavo 10 000 pavedimas arba jūsų saitai neveiks ir taip toliau. Ir tas buvo taip, žinai, kaip kiekvieną dieną, rutina tokia. Ir jie labai daug bėdų pridarė mums. Čia prieš 10 metų, ne kažkur? Čia gal prieš 15, žinai. Ir mes viduj pradėjom kurti sprendimus ir su laiku tie sprendimai tapo kita kompanija, kuri vadinasi Zenedge. Zenedge mes kelis metus padirbėjom, tai buvo mūsų ta tikra tokia pirma tech kompanija, kur jau konkrečiai technologiją kūrėme, ne, kitom kompanijoms. Ir juos nupirko Oracle, Zenedge nupirko Oracle, dabar turbūt jau beveik prieš 10 metų. Kartu su Lietuvos komanda. Ne? Kartu su Lietuvos komanda. Ir jinai buvo integruota į Oracle Cloudą. Ir paraleliai mes, mokindamėsi tą cybersecurity industriją, matėme kitą problemą. Ryšim su tinklų apsauga ir ta problema tapo Kūdžio kompanija, Kūdžio AI. Ir Kūdžio AI buvo tokia, labai daug niuansų buvo, kaip ir kiekvienam versle labai buvo tokių... Ir kibernetinio saugumo sprendimai, ne? Ten. Teisingai. Ir jinai prasidėjo visai ne ten, kur baigėsi, jinai prasidėjo nuo įrenginio, maždaug kaip šitas puodukas, kur idėja buvo, kad mes pagaminsim hardware, ne? Ir tu gausi į namus, į ofisą, pasijungsi į savo tinklą ir jis tave apsaugos, tavo telefonus, kompus, ką tik nori. Ir ten buvo tokia, kaip sakyt, vyko pasikeitimas, kaip vyksta cybersecurity, buvo daug pasikeitimų to industrijai ir mes bandėme sukurti technologiją, kuri pataikytų į tuos pasikeitimus. Labai neprasiplečiant, ne? Mūsų toks jau dabar verslas yra, mes paėmėm idėją, matom, galbūt spėjom, kur pasaulis keisis ir bandome patekti į tą traukinį. Ne? Tai va su Kūdžio patekom į temą, bet nepatekom su sprendimu, nes pasirodė, kad daug geresnis verslas būtų ne hardware gaminti, o pardavinėti tą software telekomams. Ir mes per tuos 4,5 metų, kai Kūdžio buvo nepriklausoma kompanija, tapome, sakykime, didžiausia pasaulyje telekomo apsaugos kompanija. Ir šiuo metu telekomai, dauguma vakarų pasaulio telekomų, jeigu tu namie pasieki internetą, tai praktiškai garantuotai, kad Kūdžio apsaugo tavo tą kiekvieną paspaudimą, kiekvieną tavo įrenginį, kiekvieną tavo telefoną, kamerą, kompiuterį, ką tik nori, teleką. Kas prijungta prie interneto, šiuo metu Kūdžio praktiškai viską apsaugo vakarų pasaulyje. Įdomu. Ir girdėjai, Monika, apie tokį Kūdžio? Tai žinoma, kad esu girdėjus, bet Einaras dar nori turbūt pabaigti savo istoriją ir aš norėsiu sureaguoti truputėlį į šitą istoriją. Tai mes 19 metais jau tokie buvome gana dideli kažkuriom prasmėm ir tada mes turėjome labai keblią situaciją. Mūsų vienas didžiausių akcininkų, Telekomas Amerikoje, ir mūsų pats didžiausias klientas, kitas Telekomas Amerikoje, jie pamatė, kad tai, ką jie mums moka į metus, yra labai labai dideli skaičiai. Ir jiems tas pasidarė problema. Ir mes turėjome tokį įdomų kokių 9 mėnesių laikotarpį, kur tą problemą sprendėm ir išsisprendė tuo, kad mes pardavėme jiem kompaniją. Tai visas Kūdžio, sakykime, round trip buvo
4,5 metų, labai ilgai ir mes galbūt nenorėjome, kad tuo metu baigtųsi, bet gavosi tokia situacija, kad mums jie pasiūlė gana geras sąlygas ir mes baigėme tą istoriją. Aš aišku $100 milijonų, visai neblogai. Ir aš aišku pasilikau tenais ir, žinai, tie sekantis keli metai Kūdžio labai stipriai išaugo ir toliau veikia ir toliau bazė pagrindai iš Lietuvos. Monika. Tai aš tik tai norėjau pasakyti, kad tikrai labai spūdinga Einaro istorija, bet man labai gražus yra keli dalykai viso šito istorijoje, kurie truputį yra ir už verslo, ir už teisės turbūt temos. Tai pirmas dalykas, kiek buvo daug atsitiktinumų ir kaip gražiai Einarai tu jais pasinaudojai. Man atrodo, dalis žmonių dėja praranda verslo galimybės nepasinaudodami tomis, kurios ateina netikėtai iš už kampo. Tai čia tikrai komplimentai ir sveikinimai dėl to. Antras dalykas, tikrai girdėjom ir tų nesėkmės istorijų kažkokių pasitaikė keli ir čia yra turbūt antra labai svarbi savybė nepasiduoti tom nesėkmėm, kurios ištinka statant didelius verslus. Na ir trečia tokia, man asmeniškai labai graži savybė yra ta, kad nepaisant išėjimo į tarptautinės rinkas, Lietuva buvo svarbi visoje šitoje istorijoje, visoje šitoje ekosistemoje ir specialistai pirmi buvo lietuviai. Ir mes ir norim, kad mus matytų kaip technologiškai advanced tokius specialistus. Tai man labai tiesiog dar šitie gražus dalykai Einaro istorijoje. O dar Kūdžio turi savo komandą Lietuvoje? Kūdžio turi nemažą. Aš galvoju, pas juos turbūt yra kokie 400 darbuotojų ir turbūt pusė Lietuvoje yra. Fantastika. Ir dar tas pats Oracle, kur nusipirko. Oracle išėjo iš Lietuvos prieš kokius 2 metus. Turėjo gal 10 metų. Taip. Tai ta Kūdžio buvo tokia istorija, kur užaugino. Ten tu buvai ne vienas su partneriais, ne? Visose kompanijose turėjau partnerius. Jie šiek tiek skiriasi, kai kurie, vienas iš jų mes 20 kelis metus jau dabar kartu dirbame. Ne, Lionas. Aha. Ir jis kažkada buvo mano viršininkas, kai aš studentas buvau. Ir mes tada visus šitus verslus, kur išvardėjau, kol kas mes kartu kūrėme. Ir Jurijų susitikom, jie buvo emigrantai iš Ukrainos ir Jurijų susitikome su Lionu, kai ieškojom investuotojų. Jis buvo Google'ui pardavęs kompaniją ir mes ieškojom investuotojų Zenergy, jis sako, aš tapsiu CEO tos kompanijos ir investuosiu. Nes jam patiko visa idėja. Ir mes su Jurijum jau dabar esame, galvoju, gal 4 kompanijas sukūrėm. Gerai, pereikim prie naujausios tavo, prieš paskutinės kompanijos, turbūt Cast.ai, kuri, kada čia sausį tapo Vienaragiu, tu buvai bendrai kūrėjas, co-founderis, ne? Nemačiau pas tave kažkokiu ten LinkedIn ar kitur postų, kad tu esi čia co-founderis išdidus, kažkaip kukliai šitą temą praėjo, bet papasakau. Mes Cast.ai laikom 5 Lietuvos Vienaragiu, pastebėjai? Taip. Ar pritari tam, ar čia mes galime? Taip, be abejo, tai Cast.ai. Estai tikrai tokiu atveju būtų pasiskelbę, mes irgi jau pasiskelbėm, kad čia Tai su Cast.ai istorija buvo tokia gana paprasta iš pradžių. Mes dirbome Kūdžio ir mums cloudas labai daug pinigų kainavo. Ir mes vis bandydame optimizuoti ir kažkaip išspręsti, ne? Ir ką, ir kai parsidavinėjome jau kompaniją Kūdžio, 2 gal savaitės prieš sukūrėme Cast.ai, jau ruošiamės tai naujai temai. Ir suradome, aišku, kolektyvą Vilniuje. Pirmi, turbūt, plus minus 10 darbuotojų buvo visi vietiniai Vilniuje, visas inžinieringas, visa ta komanda. Ir Cast.ai ir pradėjom startavom 19 gale, prieš pat COVID-ą. Aš dėja iš karto negalėjau išeiti dirbti Cast.ai, nes aš buvau CEO Kūdžio ir kaip pirkėjas tiek pinigų sumoka, jie paprastai nenori, kad CEO išeitų pirmą dieną po transakcijos. Bet mes kūrėme tą kompaniją ir jinai, kol mano kolektyvas galėjo išeiti iš Kūdžio ir Jurijus ir kiti ir, kaip sakyt, koncentruotis. Mano darbas šiek tiek kitoks buvo, bet finale ta kompanija užaugo ir jinai užaugo gana nemažai, tai Cast.ai ką jie daro? Mes turime... Cast.ai lietuviška, čia ir vardas pavadinimas lietuviškas, taip? Castas, taip. Cast, tai matai, neatsitiktinai, kad buvo Kūdžio, Cast ir Cube ir visi AI, ne? Taip. Tai aš visada ieškau 3-4 raidžių, žinai, kad būtų lengva ištarti ir paprastas žodis. Ir plus AI.
Plus AI, kaip prasidėjo AI, mes turėjome kažkaip visada AI šitose kompanijose, bet buvo vienam telekomė sukūdžio, sako, tu pridėk AI prie pavadinimo. Sakau, kodėl prie kūdžio? Nu, sako, žiūrėk, niekas tas neprisimins, bet jeigu pasakysi, kad AI, tada visi žinos, kad šitas bičias daro AI. Nors ir dar nedaryti. Galvojam apie tai, ne? Bet labai geras patarimas. Geras marketingas. Mums irgi reikia pagalvoti. Tai va, tai Kest mes, nu, tokia, kaip sakyt, labai kol kas sėkminga istorija. Ir Kest jai dirba pagrindę su dideliais verslais. Aš dabar bijau pasakyti, kas vieša ar ne, bet, nu, saite parašyta bus, bet tų dauguma verslų yra didžiausios pasaulio kompanijos, pačios didžiausios pasaulio kompanijos, tai sakykime Fortune 500 kompanijos. Ir Kest jos naudoja optimizuoti savo cloudą. Kaip jie naudoja cloudą? Nu, tai įsivaizduoja, dabar ta cloudo tema yra gana aktuali, nes cloudas, nu, kaip sakyt, visur ir daug pinigų ten investuojama ir Kest labai padeda verslams efektyviai naudoti tą cloudą, nešvaistyti pinigų. Kelis debesijos tos teikėjus, ne? Visus pagrindinius. Visus pagrindinius. Ir Kest jai turi, nu, tokių gana stiprių investuotojų, SoftBank, japonų, didžiausias fondas, ne? Keli kiti ir mes tapome Lietuva vienaragių prieš kelis mėnesius. Tai, kaip sakyt, tas yra kaip ir smagu, bet iš kitos pusės dabar jau tų vienaragių tiek daug, žinai, kad nėra čia taip, kad... Einaras labai kuklus. Jo, jis labai kuklus, prieisim prie tavo ir kitų reikalų, grafų temos prieisim galbūt, jeigu bus laiko, bet taip, Einaras labai kuklus. Iš tikrųjų, man patiko, kai Kest paskelbė šitą naują raundą ir kad tapo vienaragiais. Buvo, man atrodo, Jurijaus. Juri yra CEO. Tai buvo postas ne apie tai, kad mes čia, žiūrėkit, kaip išaugom, kaip čia, kokie mes faini ir gražus, bet buvo ten apie naują produktą, pirkit mūsų naują produktą, jisai marketingui tą visą situaciją. Matai, kaip yra, tu galvoji paprastai, kaip toliau laimėti, ne? Ir kai tu pritrauki tas investicijas, tai investicija būna maloni, maždaug iki dieną prieš pasirašymo, ne? Nu, po to dieną galvoju, prieš ką reiks daryti, ne? Jo, nes po to atidirbti pinigus turi. tai tas džiaugsmas greitai pasibaigia ir atsakomybė užauga. Bet svarbiausias turbūt dalykas, mes ką bandau, kaip sakyt, nu, įteikti savo, ne? Tas toksai, žinai, tas mentality, tas mindsetas, kad visada bandyti laimėti toliau, ne? Ir tu vis prisigalvoji kažkokių naujų iššūkių, naujų žaidimų ir taip toliau. Ir tai va tas, kad mes tapoma vienaragių buvo kažkada, ne? Dabar pilna kitų iššūkių galvoju. Super, man ką pastebėjau, Monika, kad pastato kompaniją, užaugina, nespėja parduoti jau kitą kūrę. Čia ne pirmą kartą tą darote, ne? Nes mes keliese esame ir mes kažkaip primetėm... Nerimastingi labai tokie, kažką sugalvoja. Energingi, taip. Mes kažkuriuo metu nusprendėme, kad... Nu, ypač aš su Jurijum, ne, mūsų labai, mes panašaus profilio, sakykim taip. Aha. Ir jeigu mes būtume dviese visada vienoj temai, pakankamai dubliuotumėmės. Tai va. Ok, tai super, aptariam Kestį AI, Cube AI, paskutinis tavo projektas dabar šitą auginė, ne? Cube AI, taip, aš dabar labiausiai koncentruojuosi. Tai Cube yra, mes, sakykim, kaip čia papasakoti paprastai. Yra internete daug, sakykime, priešų. Ir priešas yra ne visiems vienodas, ne? Bankam priešai yra skemeriai, tie, kurie rašo žinutės, jums skambina ir bando pinigus paimti iš paprastų klientų, ne? Paprastų žmonių. Verslams priešai gali būti tie, kurie bando juos nuhekinti ir taip toliau. Policijai, saugumui priešai šiek tiek kitokie, gali būti su rinkimai susiję, gali būti su nacionaliniu saugumu susiję. Bet va tie priešai, arba angliškai adversaries, jie paprastai apsireiškia internete, dažnai apsireiškia internete. Nu ir mes sukūrę esame platformą, kuri su tais priešais bendrauja ir iš tų priešų gauna informaciją. Apgauna jos. Kuri naudinga yra mūsų klientams. Ir Cube'as pakankamai greitai auga ypač paskutiniu metu. Ir mes dirbame su didžiausiais pasaulio bankais
ir krūva kitų organizacijų, kur, turbūt kiekvienas naudojasi kiekvieną dieną ir mes padedam jiems apsiginti. Super, tai turbūt jeigu Revolutą naudojam, dirba. Nepasakau, kas, dirba, malonu, pataikiau. Tai visos šitos kompanijos, jos buvo pradėtos Amerikoje su lietuviais programuotojais ir kitais darbuotojais, kurių jūs čia visus auginate, ne? Ir plėsdavosi tarptautiniu mastu, ne? Qdžio buvo ten, kaip sakiau, 16 milijonų vartotojų, ofisai, biurai, pietų ir šiaurės Amerikoje. Tai čia prieš gal kai pardavėt, pietų ir šiaurės Amerikoje, Azijoje ir taip toliau. Kaip jums tarptautinė plėtra? Kaip šitą ir kaip CEO Qdžioje, kaip tau sekėsi eiti į kitas rinkas, į Aziją, į Europą? Gal palyginsi jas? Matai, paprastai rinka numeris 1 yra Amerika, ne? Mes nuo ten pradedam ir mūsų verslai, ypač paskutiniai keli, yra B2B verslai, ne? Mes verslam pardavinėjame technologijų sprendimus, produktus. Ir Amerika yra pati didžiausia, pati įdomiausia, pati dinamiškiausia, pelningiausia, viskas pačiausia, ne? Taip. Ir iš esmės mes esam kaip ir amerikiečiai, mes suprantame tą rinką, mes žinome, ko pirkėjas nori, kaip su juo bendrauti. Ir galbūt mes esame specialistai to sales motion, pardavinėti Amerikos kompanijom ar B2B, ne? Ir mes tą darbą, tą profesiją labai gerai išmanome. Tai mes pradedam, svarbiausias dalykas yra įsikabinti Amerikos rinkoje. Tai svarbiausias dalykas. Tai, ką mes darome, paprastai Europą ir kitos rinkos daro po to, vėliau, jie biški vėluoja, atsilieka, ne? Taip. Tai tos naujausios technologijos dominuoja Izraelį, Amerikoje, iš dalies Indijoje. Ir jos atkeliauja į kitas šalis vėliau. Taip. Tai natūraliai mes pradedam Ameriką. Kadangi ten atsiranda paklausa, suformuot paklausą, tada jau eina. Teisingai. Kai mums prasideda sektis ir pavykti Amerikoje, tada mes žiūrime į priklausomai nuo kompanijos, Indiją, Izraelį, Britaniją, tada Europą ir tada žiūrime jau į Aziją. Tai gerai, tai koks tavo patarimas Lietuvos verslininkam, grįžtam prie mūsų tinklalaidės pagrindinės temos, Lietuvos verslininkam, technologijų bendrovėm, kurie čia kūrė startuolius ir panašiai. Dabar, ką tu sakai, aš girdžiu, kad Europa atsilieka nuo Amerikos porą metų, ne? O mūsiškiai dažnai čia bando kurti Lietuvoje, Baltijos šalyse, Europoje tos verslus ir po to į Ameriką. Tai nėra prasmės į Europą, jeigu taip, reikia iš karto į Ameriką keliauti. Matai, verslo aišku nelygo, ne? Viskas yra relativ. Kitas dalykas, kaip sakyt, kaip ir mes prieš tai šnekėjom prieš eterį, jeigu tu bandysi daryti, gali kažką didžiausio taikytis, ne, kažkokio aukščiausią tikslą, sudėtingiausią, nesudėtingiausią, aukščiausią tikslą. Ir Amerika yra didžiausias tikslas, ne? Ir vienu ar kitu atveju, ar tu pardavinėsi Vokietijoje ar Amerikoje, pastangų panašiai bus, ne? Problemas tas pačias turės išspręsti. Reguliacinės ir kitas pašnekėsim, taip. Tai ir gali būti jos dar ir didesnės, ne? Nes jeigu ES pardavinėjai reguliuotoje rinkoje, tu turėsi plius minus prisitaikyti kiekvienoje šalyje, ne? O Amerika yra viena rinka, paprasta. Tai atsakant Laimonui tavo klausimą, Lietuva turi tą privalumą, kad mūsų rinka per maža. Ne? Ir tu iš pradžių iš karto turi globaliai galvoti. Taip. Automatiškai. Nes jeigu mes būtume, sakykime, vokiečiai, Lenkija su ten 3,8 milijonais, taip. Tai aš Lenkijos gerai nepažįstu, bet įsivaizduoju Vokietiją tokią, ne, ar Prancūziją, jie pakankamai dideli, kad tu ten gali gerai gyventi vietoj pardavinėdamas. Labai teisus, Lenkijoje mes kiek bendraujam su Lenkais, teisininkais, su kompanijom, klientais, visi klausia, iš kur čia pas jūs tai daug tų vienaragių. Taip. Estijoje, Lietuvoje. Tai mūsų atsakymas yra maža rinka, visi iš karto, iš Estijos, ką ten milijonas, ką tu ten gali parduoti, tu iš karto turėti apšilaitojų smėlio dėžė ir turėti tarptautinės rinkas. Tuo tarpu Lenkijai tu gali tenai gyventi 20 metų ir labai gerai ir po to aptingsti. Taip. Ir aš tos visos logikos net nelabai suvokiu, kaip sėdėdamas Lietuvoje sugalvotum, kad darysi technologiją ir pardavinėsi tik Lietuvai, arba tik Lietuvai ir Lenkijai, arba tik Lietuvai ir Latvijai. Taip negali galvoti. Nelogiškai, taip pat kaip Amerikoje būtum, sakytum, tik Los Andželė tą darysiu. Okay. Taip, čia vienas mano bičiulis sako, čia yra 3 kaimai, Vilnius, Ryga, Talinas ir 3 kaimuose daug neparduosi. Bet žinai, kitas dar yra momentas, tu turi rinką suprasti, ne? Aš ne veltui gyvenu, manęs dažnai klausia, sako, tavo komanda Lietuvoje, tu Amerikoje, tu turėtum grįžti gyventi Lietuvoje su savo komanda.
Aš sakau, jeigu aš būčiau Lietuvoje gyvenęs, aš dabar turėčiau emigruoti į Ameriką, kad suprasti tą rinką, ne? Turėčiau būti gyventi tenais. Tai tas yra realybė. Tu turi, jeigu tavo pagrindinė rinka Amerika bus, tu turi būti ten pakankamai, kad suprasti tą rinką. Gerai, paprieštaraukim, Monika, ką manai? Pavyzdžiui, Tesonetas mūsų, ne? Antras vienaragis, Nord Security grupė. Tomas Okmanas ir jo draugai visi čia. Aišku, jie važiuoja, pastoji važiuoja į Izraelį, į Ameriką, bet... Tomas su Eimantu Amerikoje turbūt būna gana daug, gana ilgą laiką. Okay. Ir jie visada tą darydavo. Aš tai visiškai pritariu, ta prasme, kad tu negali daryti verslo aplinkoje, kuri tai yra visiškai nežinoma. Tai verslo prasme taip, tu turi matyti pats tą daryti, turėti savo patikimą komandą. Teisinės aplinkos prasme gal yra šiek tiek kitaip. Jau ten gali pasitelkti ir kažkokius tai kooperacijos partnerius, ne, jeigu to prireikia. Bet man tai visiškai natūralu ir tai, ką mes matom savo darbe, tai taip ir yra, kad lietuviški verslai, kurie yra užaugę, jie daug galvoja apie tarptautinės rinkas. Jiems yra labai svarbu, kaip jiems reikia pasirengti išėjimų į biržą, ką jiems reikia padaryti tam, kad jie išeitų į tarptautinės rinkas. Kai eina kalba apie ES, viskas yra paprasčiau, tas mūsų reguliavimas yra bendras, kažkiek jo įgyvendinimas gal yra kitoks, bet iš esmės mes esam ta pati rinka, ne? Arba toks ir yra tikslas ES. Bet kai tu nori eiti už ES ribų į tą pačią Britaniją, kuri anksčiau buvo mūsų dalimi, va tada prasideda viražai ir niuansai ir čia, einant į tarptautinės rinkas, tikrai reikia nepamiršti įsivertinti tam tikrų ir teisinių dalykų, nes tiesiog vėliau gali paaiškėti, kad tu negalėsi savo technologijos panaudoti taip efektyviai, kaip tu planavai ir tavo visas verslo planas, kurį skaičiavai, kurį vertinai, jis netvarus yra, nes tiesiog neatlaiko reguliacinę bazę to, kaip veikia kitoj rinkoje. Arba bus per brangu tą visą reguliacinę bazę. Arba bus neįmanoma netgi to padaryti. Taip. Tai tavo patarimas, jeigu, tarkim, aš esu Lietuvos verslininkas, kurių technologijų bendrovė, noriu eiti į Europą, galvoju, Britaniją, Vokietiją, Prancūziją, pasižiūrėti reguliavimą pradžioj. Tai viskas turbūt yra truputį aišku, ne tik reguliavimą, bet nepradėkit nuo reguliavimo. Kaip daro įmonės? Tai įmonės padaro tikriausiai du pagrindinius dalykus, kad eina pas teisininkus. Mokestinę bazę įsivertina, nes tas yra svarbu, ir įmonių darbo teisės niuansus ir santykius, nes čia būna irgi nemaža kaštų dalis. Ne? Kaip tu ten veiksi, ar tau reikia vietinio CEO, ką tau daryti su darbuotojais, ar jie gali nuotoliu dirbti, taip toliau ir panašiai. Nes tas yra svarbu verslo modeliu ir tam tikram mokesčiai. Taip. Bet tada yra visi eilė reguliacinių klausimų, ypač technologijų srityje. ES turi savo visą technologijų reguliavimo didžiulę bazę. Eina žino, papasakos. Ir AI aktą, ne? Tai yra dirbtinio intelekto aktą, ir skaitmeninių rinkų, ir skaitmeninių paslaugų aktą, ir duomenų apsaugos reglamentą, ir kitus dalykus, kurie šiaip jau, aš žinau jūsų nuomonę, mes šiek tiek diskutavom. Mes prieisim, bet visus šitus dalykus reikia įsivertinti. Nes vėliau tiesiog gali paaiškėti, kad negali turėti to business case, apie kurį planavai ir kurį vertinai, ir net tavo paklaidos ribos, jos neatlaiko tų scenarių. Tai aš tiesą sakant nesu mačius tokių, arba nežinau, tokių nesėkmės jau atveju, vis tiek kažkaip su gudriais teisininkais, gudriais teisiniais patarėjais tu randi, kaip savo technologiją skeilinti. Taip pat tikrai mūsų rinka yra maža, jos gal privalumas dar tas, kad tu turi tiesioginį santykį su reguliatorium, tada, kada tau reikia. Apie Baltijos rinkos kalbant, tai tas tikrai labai paprasta, bet net ir su ta pačia Europos komisija yra įmanoma turėti kontaktą ir kalbėtis su jais, kad jūs žiūrėkit, vietomis reguliavimas nebe visai atitinka realybės arba verslo poreikių. Ir šiaip jau reguliatoriai yra linkę eiti į dialogą ir kalbėtis, ir jųgi tikslas esminis tai buvo vartotojo apsauga ir tokių fundamentinių žmogaus teisų apsauga, kad nebūtų švaistomas, asmens duomenimis kažkur į kairę į dešinę, kad nesusikurtų monopolijos. Kaip tai yra surašyta, jau yra kitas klausimas, bet būtent apie tą surašymą teisės aktuose jie yra linkę kalbėti ir diskutuoti. Po to, kai surašo. Gerai visada. Bet tokia yra realybė. Einarai, kai tu darai verslus, Kiudžioje, Kestyje, kai jūs dirbot su komanda, ėjote į Europos rinkas, kaip jums sekėsi su reguliavimu, su compliance, atitiktim? Aš pasakysiu taip. Tai aš sutinku viską, ką Monika pasakei. Tas turbūt galioja didesniem verslams, negu mes būnam, kai mes ateinam į Europą pardavinėti, ne?
Mes biški kitaip darome tą atvirkščiai. Mes iš pradžių bandom sukurti vertę kažkokią, labai greitai, po to daugiau vertės, po to daugiau vertės Europoje. Taip. Po to dar daugiau vertės, po to dar daugiau vertės. Ir kažkuriuo metu, kai mes labai daug vertės sukuriam, mes tada bandom suprasti, ką mes čia turime. Ane? Arba, grubiai tariant, mes iš pradžių žiūrime, ar pirks kažkas, ar galės, ar yra paklausa, ar verta veltis ir taip toliau, ko jam reikia. Tada kažkada traukinys pasivėja ir žiūrime ar turime kažkokių kitų niuansų su GDPR-ais ir visais kitais PR-ais, kurie būna prikurti, ne? Aktais. Čia ką tik Monika 5 aktus paminėjo. Tai va, bet pagrindinis dalykas yra, kad mes per maži būname toj stadijoje, kad galvotume, žinai, bandytume įsipaišyti iš kažkokią schemą, ne? Ir žinai, kaip startupas būni, tu turi kelis mėnesius kiekvieną kartą, kad išgyventi, ne? Tai tu judi tą vertę realizuoti. O ką, po to, kas liečia visą tą biurokratiją, tai yra daug gudresnių žmonių, kurie apkalbėja tą reikalą, ne? Ir aš turiu savo nuomonę, jinai nėra teigiama nuomonė, bet mes bandom prisitaikyti, kada jau užaugame. Aš tai tikrai nesu už biurokratiją, kad suprasti. Ir biurokratinis aparatas, jis tikrai turi būti toks efektyvinamas ir greitėti procesai. Europos Sąjungos turi būti dvigubai sumažintas. Kadangi čia tokia esu nepopuliarioji reguliatorių atstovų turbūt pozicijai, tai tik noriu gal ir gerasias pusės reguliavimo duoti, kur tikiu einarai, kad būsi susidūręs. Tai reguliavimas yra apie tai, kad tu eidamas ir apšviesdamas savo technologiją kitiem, ją apsaugosi nuo galimos vagystės arba apsaugosi nuo to, kad tave greitai konkurentai nukopijuotų ir kažkaip elgtųsi nesąžiningai su tavim. Taip. Tai tie patys patentai arba prekių ženklų apsauga arba netgi ir tie patys konkurencijos teisės taisyklės, kurios draudžia nesąžiningą konkurenciją. Bet šitus reikalus tarp Napoleono turbūt sprendima, ne? Tai jie nėra naujausi. Principų lygyje taip. Bet tie, kurie nori elgtis nesąžiningai ir pats žinai, nes tokiam verslė esi, su nesąžiningais asmenim kovoji savo produktais, jie randa puikių būdų apeiti dalykus, interpretuoti bendrasias taisyklės ir aišku, kad jų aiškinimas jisai kinta kartu su realybė arba su tuo, kokius išmanius būdus randa kai kurie verslininkai. Mes tiesą sakant, neseniai turėjom irgi tokį pokalbį su klientu, kur atrodo elementari situacija, parodoj, man net neteitų galva, kad taip galima daryti, bet tu parodoj nufotografuoji savo konkurento technologiją ir pateiki patentuoti kaip savo. Tai čia toksai man kaip ir atrodo visiškai paprastas, bet kai kurie daro ir taip. Ir va tada reguliavimas, kuris aiškinsis, o kas čia visgi buvo pirmas, kuris tą technologiją sugalvojo, yra naudingas. Taip. Tai kaip tu vertini Amerikoje reguliavimą Europoje, kaip jums sekasi dirbti? Jeigu labai supaprastinti, čia negali taip juoda balta visko, ne? Ir žiūri, dar ir Kinija yra, ne? Tai Kinija pasako, matyt, ką reikia daryti, ne? Ir visi daro. Ir visi daro. Nuleidžia tą propagandą, kad mūsų toks ir toks planas, ne? Ir visa industrija, kaip sakyt, juda į tą pusę. Ir jie liepia tau ir pasako, ką reikės daryti. Amerikoje sugalvoja žmonės ir verslai, kad kažką darys organiškai, ne? Pradeda daryti, praeina kažkiek metų ir tada valstybė pasako, ko negalima daryti, ne? Daug laiko prabėgus. Kai užauga, ne? Kai užauga. Taip. Ir panašu, kad Europoje variantas turbūt yra, kad bando politikai atspėti tą industriją, kaip ir su AI, tada ir sako, kaip reikės daryti, ne? Taip. Iškart bando sureguliuoti, kol dar nėra ką reguliuoti, ne? Kaip reikės daryti. Taip. Ir žinai, žiūrėk, aš galvoju, kad ten, aišku, protingi žmonės sėdė, ne, aš labai supaprastinu visą tą reikalą, bet man asmeniškai AI aktas, aš turbūt net antro sakinio nesuskaitęs, ne? Taip. Jisai, absoliučiai neįdomus. Klausyk, Einar, tu turi kiek 1, 2, 3, turėjai 3 bendrovės su AI ir neskaitai akto. Bet jeigu aš tuos aktus skaitysiu, aš verslą nepastatysiu. Bet tiek dirbom Europoje statė. Tai čia ne Einaro atsakomybė, Einaras turbūt turi, kas jam paskaito tuos aktus ir pasako, ką su tuo daryti. Tai... Kaip, aš eterį per daug nenoriu visko papasakoti, bet mintis yra, kad mes amerikietiškai bandom sukurti vertę. Taip. Ir pastatyti kompaniją, ne? Ir puikus pavyzdys yra Uberis, ne? Paimam Uberį kaip pavyzdį.
2011 plius minus metais, kai jie pradėjo daryti savo servisą San Francisco, buvo berods 12 000 taksi vairuotojų, ne? Taip. Kažkas tokio. Ar 1200 ar 12 000, bet sakykime buvo skaičius, ne? Sakykim, taip. Ir jie paėmė, atėjo į rinką, kuri buvo reguliuojama ir kuri buvo realiai korumpuota Kelių kompanijų, žaidėjų, taip. ne, tų vietinių. Ir jie gaudavo labai daug perspėjimų, gaudavo grasinimus, kad už kiekvieną mylę pravažiuotas jau gaus kažkiek dienų kalėjimo ir taip toliau, ne? Ir jie nusprendė paprasčiausiai kurti vertę ir, kaip sakyt, perlipti tą kalną. Taip. Ir ką? Ir dabar Uberis yra turbūt apie $100 milijardų kompanija, plus minus, keičiasi biržoje, ne? Didesnė turbūt. Ir San Franciske taksi tiek pat yra šiuo metu, kiek buvo 2011 metais, bet Uber driverių yra keliasdešimt kartų daugiau, ne? Sukūrė vertę. Ta rinka atsidarė, išaugo. Ir pasikeitė, ir tada reguliatoriai prisitaikė, ne? Taip. Ir, o ką, Europoje atskrendi, ne visos šalis turi tą, ne? Nes, kai kurios uždarė, neleidžia, taip. Ir kam iš to geriau, ne? Sureguliavo. Mums negeriau. Tai va, tai čia, kaip sakyti, labai toks, paprastas juoda-balta pavyzdys yra, žinai. Jūs galite man įrodyti legaliai, dėl ko aš neteisu, žinai, bet iš praktinės pusės mes sukūrėm Europoje AI aktą, o amerikiečiai sukūrė 2 kompanijos, kurios vertos apie $1 trilijoną kiekviena. Tai taip ir būna, kad Amerikoje sukuria, o Europą bando reguliuoti. Čia neseniai Ingrida Šimonytė kažkurioje konferencijoje apibendrino labai gerai. Sakė, Amerikoje sukuria inovaciją, Kinija nukopijuoja ir efektyvina, Taip. o Europą reguliuoja. Nes tu beveik sutikčiau. Pirmų 2 dalykų nedaro. Aš tik sakyčiau, kad Kinija jau net nebebūtinai kopijuoja. Anksčiau kopijavo. Taip. Kinija dabar konkuruoja. Tai va didžiausia problema Europai turbūt yra Kinija. Taip. Net ne Amerika. Ekonomiškai. Gerai, tai pašnekėjom, tai tavo šitas receptas, ką daryti Europai su reguliavimu. Aš gal tik dar vis tiek galiu atsakyti šitą, nes jūs čia būtų į tą pačią, kaip pasakyti, į tą pačią dūdą pučiam, mes tai padarysim sprendimą. Aš nemanau, kad geras reguliavimas yra tas, kuris neskatina inovacijų ir kuris neskatina technologinio proveržio arba neskatina verslo plėstis tarptautinėse rinkose. Taip. Šiaip Europos reguliavimo mintis, kaip sakiau, ir esmė yra skatinti inovacijas. Tik tai, pripažinkim, tie, kurie rašo apie tą patį dirbtinį intelektą kalbant, nežino iki galo, kas tai yra ir kas su tuo bus, ne? Ir klausimas tada, ar geriau turėti kažkokį tai reguliavimą, arba ar jo jokio neturėti. Ir tiesą sakant, tie pavyzdžiai, kad pirmiau leidžia mums užaugti, tada sureguliuoja, aš nesu tikra, kad tai prisideda prie verslo tikrumo. Jeigu tu užaugi iki tam tikro lygio ir tik tada ateina reguliatorius ir tau pasako, kad tu nebegalėsi taip tęsti. Tai gal kartais geriau žinoti, kokioje aplinkoje tu veiki ir tada kalbėtis atvirai su reguliatoriumi, ką sakau, mūsų rinkos dydis, nes tos pačios ES dydis tą leidžia daryti efektyviai ir žiūrėti, kas iš to bus. Ir kaip tu sakai, pirmą reikia susitarti taisyklės, o tada pradėti žaisti, ne? Aš sakau, kad Amerikoje žaidžia be taisyklių, po to išsiaiškina, kokios taisyklės. Ar verta žaisti? Ar verta žaisti, taip, bet tie patys didžiuliai Amerikoje užaugę verslai, taip. Jie yra reguliuojami Lietuvoje, atsiprašau, Europos Sąjungai, pavadinkime tas pats Google'as, Apple'as yra gavę tikrai labai didelės sankcijas Europos komisijos, taip, už piktnaudžiavimą dominuojančią padėtim. Tai vat būtent monopolijų apsaugos yra reguliavimas. Ir kodėl tą daro Europos komisija? Nes saugo vartotojų interesus ir mažų verslų interesus, kad nebūtų tų monopolijų. Ir va čia tada turbūt yra tokia konceptuali diskusija, ar yra geras pasaulis su keliais dideliais žaidėjais vienoje rinkoje, ar mes visgi norime kuo daugiau žaidėjų ir kad tas įėjimas į rinkas barjeras būtų kuo žemesnis. Tai mes turbūt galėtume visą podcastą šitą praleisti. Taip, reikia. Aš tik pasakysiu taip, mano paskutinis trigraštis, ne? Aš kaip vartotojas ir kaip pilietis noriu turėti maksimalią laisvę pats pasirinkti. Ir man nereikia reguliatoriaus pagalbos, kad reguliatorius nuspręstų Google monopolis ar ne monopolis. Ne? Ir aš skaitau, kad kiekvienas tas įsiterpimas iš valstybės į rinkos dinamiką iš esmės nėra sveikas. Ir dėja yra tas ir Amerikoje, ir visur kitur. Tai toks pasaulis, kur rinkos dėsniai leistų nuspręsti, kas laimi, man atrodo, būtų daug dinamiškesnis.
Ir čia aš negaliu nesutikti, bet irgi tik jeigu galiu savo trigrašį dar įkišti, tai... Prašau. Einarai, tu nesi vidutinis vartotojas. Vidutinio vartotojo savoka yra stipriai kitokia. Ir tai yra stipriai mažiau edukuotas asmuo, stipriai mažiau turintis patirties ir tokio, išsilavinimo arba suvokimo. Ir tas, kuris yra toks pakankamai neapdairus, pavadinkime, kad galėtų pats priimti informuotą sprendimą. Ir mūsų reguliatorius iš tikrųjų saugo ir tokius vartotojus, kurie nėra tokie gudrus kaip tu. Žinai, tas vienas pirmų dalykų, kur išmokau apie Ameriką ir Europą, ko skiriasi, apie Lietuvą, ne? Ir aišku, Lietuva pasikeitė per tos 20 kelius metus. Bet aš kai išvažiavau, pas mus būdavo taip. Laiptiniai ten sugedo kažkas, ne? Ten duris, ar ten kažkoks vamzdis, arba duobė, radiatorius, ant įvažiavimo kažkur tai. Ir visi ką sakydavo, valdžia nedaro to, nedaro ano, blogi ir taip toliau. Ir ten ateina dėdė ant bačkos, pažada kažką, dabar jį išrinksi mane, kokį populistą. Ir tas būdavo toks, ir ten pensijos per mažos, aišku, čia daug buvo tragiškų dalykų tais laikais, bet kaip bebūtų, visada buvo tėva, ne? Taip, valdžia. Laukiam valdžios. Taip. Amerikoje nuvažiuoji ir jie sako, jie taip nesielgia. Niekas nepasakys tau, čia duobė gatvėje, valdžia pas mus bloga, ne? Taip niekas negalvoja. Ima ir tvarko, ne? Kažkaip turi imtis iniciatyvos, nes niekas neteis ir nepadarys. Ir tas individualizmas, ne? Taip. Ir kolektyvizmas, tai mes turbūt, mes šnekame finalę apie tos du dalykus, ne, šnekame. Dėl to reguliavimas, kadangi mes kolektyviniai, tai labai daug to iš kitos prizmės žiūri. Iš kitos prizmės žiūri. Individualizmų nereikia reguliavimo, reikia laisvės. Ir čia galbūt nėra gerai ar blogai, bet yra kitaip, ne? Ir kitokių principų ten sukonstruota. Taip. Bet aišku, matom rezultatus. Čia per tos 20 metų turėjom, prieš 20 metų tarp 30 pasaulio kompanijų, gal 5 Europos kompanijas, dabar turim 0. Tai Amerikos kompanijos tuo tarpu labai sėkmingai auga. Gerai, Einarai, grįžtam dar prie mūsų Lietuvos verslininkų žiūrovų. Ką tu patartum verslininkui, gal technologijų bendroviai, gal šiaip kitai netechnologijų, tradiciniai bendroviai, kuri eina į Amerikos rinką? Ką patartum padaryti? Kokie namų darbai? Vienas dalykas tas, kas pagrindinis žmogus toje kompanijoje turėtų pagyventi ir suprasti tą rinką. Mėnesį, 2, 3, 6, žinai, kad perprasti kultūrą. Taip. Tai aš manau, tas yra privaloma ir neįsivaizduoju, kaip man reikėtų į Japonijos rinką nueiti, nepabuvus Japonijai. Taip, gerai. Pagyventi rinkoje, taip. Tai va. Tai čia pirmas dalykas, ne? Kitas dalykas yra dažnai neįvertinant, kiek didelė. Tu nebūtinai turi žiūrint, kokio industrijoje esi, ne? Bet jeigu nesi technologijose, ten nereikia būti 1, 2, 3, tu gali 30 būti ir turėti milžinišką verslą, ne? Gali vienoje valstijoje būti, ne? Gali vienoje valstijoje būti. Ten iš tiesų ekonomika yra, labai dinamiška ir labai didelė. Trečias dalykas, tu kai vietoje esi, jeigu būni, mato tave, bendrauja su tavim, jie neskaito tavęs užsieniečių, jie neskaito tavęs iš kažkur iš mėnulio atskridusio, ne? Bet svarbu, kad fiziškai tu ten esi. Jeigu aš atvažiuočiau į Švediją, aš nebūčiau vietinis, būčiau kitoks kažkoks, ne? Taip. Amerikoje nėra to. Pagyveni ir vietinis, ne? Nes dauguma žmonių ne iš ten yra, ypač dideliuose miestuose. Tai tas kultūrinis barjeras yra labai žemas palyginus su kitomis vietomis. Aišku, tu turi būti ten, kad suprasti, kaip veikia, ne? Ir žmonės tiek nori bendrauti tarpusavį ir iš kitų žmonių pirkti, o ne per telefoną, ne? Bet visiškai atvira rinka naujiems, kaip sakyti, žaidėjams. Atvira ir didelė, taip. Monika, iš mūsų patirčių, kaip Lietuvos verslininkai, Baltijos verslininkai eidami į Amerikos rinką, ką mes matom, ką daro, ką reikia pasidaryti. Einaras galės pakomentuoti. Tai visų pirma, aišku, reikia turėti verslo modelį, bet čia jau ne mano, kaip pasakyti, atsakomybė, nors kita vertus aš irgi gal tik pasakysiu, aš esu baigusi vadybos studijas, tai kai mokiausi vadovo magistrantūroje, tai tokį gal palyginimą duosiu, supratau, kad verslė yra visgi gyvenimas, o teisė tokia kaip poezija truputėlį. Ir kai aš tą supratau, kai supratau, kažkaip truputėlį gal kitaip ir savo konsultacijų tą, formą arba tikslą pradėjau žiūrėti. Mes iš esmės esame verslo patarėjai, taip? Mes turime padėti verslui pasiekti tų rezultatų, kurie nori. Ir
tiesą sakant, tie teisininkai, su kuriais aš susiduriu, man atrodo, gana neblogai tą supranta. Anksčiau gal buvo tie, kurie formaliai paskaito ir pasako, to negalima, šito negalima, nepatarė, o ką daryti, kad būtų galima. Dabar, man atrodo, šita problema yra daugiau mažiau išspręsta. Bet taip kaip Einaras sako, kad neįmanoma padaryti verslo Amerikoje, nepabūs Amerikoje, man atrodo, neįmanoma duoti gero teisinio patarimo, nesuvokiant, kam tu jį duodi ir kokiu tikslu. Tai pirmas dalykas, net nesvarbu, į kokią tu rinką eisi, yra suprasti, su kuo tu kalbėsi ir ko tavo klientas nori. Koks verslo modelis, koks yra verslo modelis, kur yra bottom line, kur yra skausmo ribos, kur yra esminis business case'as, be ko tu negali, o kur yra kažkokie papildomi dalykai, kurių tu ir gali atsisakyti. Tai be šito neprasideda jokia teisinė konsultacija ir jinai tiesiog būtų neprasminga, nesuprantant, su kuo tu kalbėsi ir kodėl, koks jūsų yra galutinis tikslas. O tuomet, kai jau tu pradedi kalbėti apie kažkokią įmą į tarptautinę rinką, tai aišku, mes kai renkam komandą, tai dažniausiai mes turime pasakyti klientui, tai ką jam reikia įsivertinti, nes tu gali žiūrėti labai formaliai, atsidaryti, nežinau, visą įstatymų kažkokiu aktų sąrašą ir sakyti, dabar tau reikės 1000 teisės aktų pasakyti. Ir mes jums padarysim due diligence, reguliavimą. Bet aišku, kad mes taip irgi nedarom. 100 lapų raportą. Pavyzdžiui, taip. Bet aišku, kad mes taip nedarome, suprasdami tikslą ir kliento verslo modelį ir technologijos esmę. Jeigu kalbam apie technologijos verslus, mes tikrai stengiamės suprasti ir esmę, ką daro ta technologija, kaip jinai veikia. Tai tam ir turime sektoriaus grupę, kurioje žmonės ir domisi papildomai aktualijomis tų verslų. Ir tada, kai mes pasakom, ką jiems reikės įsivertinti, tokį protingą kažkokį tai, nežinau, apimti to vertinimo, tai mes tą vertinimą ir darom. Kiek galime, darome patys, tiek kiek negalime, pasiremėme kooperacijos partneriais. Bet nors mes kalbam apie labai daug skirtumų tarp Europos ir Amerikos reguliavimų, mano patirtį šiaip yra labai nemažai panašumų. Nes esminiai principai, jie yra labai panašus. Mes esame truputėlį nuėję gal kitokiam formom, truputį kitaip paprašę, truputį kitaip nuėjęs reguliavimo įgyvendinimas, bet pati esmė arba tikslas, ko yra siekiama, yra šiaip labai, labai panašus. Ta pati baisų GDPR Europą sukūrė, Amerika kopijuoja, ne? Na taip, tai daug tokių yra panašių dalykų. O gal dar vieną noriu pavyzdį pasakyti, kadangi tos įmonės vis tiek galvoja apie išėjimus į biržą, tai kur man yra džiugus pavyzdys ir kur nepaisant to, kad biznis yra biznis, o ne teisinių niuansų sprendimas. The business of business is business. Žinai, tą norėjau pasakyti. Tai, bet kai jie galvoja apie išėjimą į rinką, jiems yra svarbu, kaip jie atrodys potencialiam investuotojam. Ir didelės skambios antraštės apie didžiulės paskirtas baudas už kažkokių esminių teisės aktų nesilaikymą, už tai, kad yra stabdomos technologijos, už tai, kad yra skriaudžiami vartotojai, jos atsiliepia blogai. Tai tiesą sakant, tie verslai, kurie galvoja apie šeimą į rinką. Čia ne tik išėjimas į rinką, pritraukimas investuotojų, naujas finansavimo randas. Ar kitokiom formom, jiem, aš ką matau, yra svarbu. Svarbu suvokti, kaip jiems sekasi ir kokius dalykus jie turi įsivertinti ir iš teisinės pusės. Tai čia tas teisinio atitikties, compliance vertė turbūt yra, kad tu gali pritraukti investuotojus ir gali išeiti į biržą, kai reikės. Duoną vežu iš Lietuvos į Ameriką, gerai būtų žinoti, kokias taisyklės jie pardavinėja. Nepažeidinėti. Bet dar pasakysiu, visame tame kontekste vieną patarimą pridėsiu. Yra greitis, reikia labai įsivertinti greitį. Neužtrikti analizę. Analizė labai svarbu, bet bendrai paėmus, jeigu rinkas palyginus, labai sunku priprasti prie amerikiečio greičio. Ta prasme, Azija galbūt dar greičiau dirba tas kasdienybė rutina, ne? Bet pas mus yra dabar. Ir lietuviai mes dažnai susikoncentruojame ties tuo maksimum kokybę, ne, tas pedantiškumas, kad būtų viskas tobulai, ne. Tvarkingai. Tenai nereikia 10 eurų, 8 užtenka, bet dabar, šiandien, greičiau. Okay. Aš tai tik pasakysiu, kad dabar tai dar visai neblogai, mes dažniau girdim vakar reikėjo. Tai mūsų tas tempas pavara aukšta dažnai būna įjungta ir tikrai supranta verslo konsultantai. Tai tavo patarimas eina, kad ir darant tą reguliacinę analizę, pasiruošiant įėjimą į Amerikos rinką ar kitą rinką, per daug nesugaišti tam, ne? Ne, reikia pasiruošti. To analizės paralizės, bet pasižiūri, lengvai įsivertini, judi, bėgi, greičiau. Better done than perfect. Tai mes irgi vadovaujame šito dirbdami. Tu ką pasakėjai, kad advokatai jūsų paslaugai, jūs ką darote, patarėja, ne? Verslo patarėja. Aš lygiai taip pat žiūriu.
mes kai su jumis dirbame, su kitom įmonėm Amerikoje, aš į jūsų kolegas ir jūs kreipiuosi su patarimu, kaip man išspręsti šitą verslo tikslą, ne? Tai pilnai sutinku su to. Gerai, tai pašnekėjom apie Ameriką, apie Europą, apie ką dar galim pašnekėti. Turbūt klausimas dar vienas mano būtų apie Lietuvos kompetencijas, apie mūsų potencialą. Lietuvos Baltijos šalių. Nesakau, kad Latvija ir Estija yra mūsų namų rinka, mes esam čia toks kaip ir vienas regionas, ne 6 milijonai žmonių, tai mes pristatom savo investuotojams, panašiai kaip esam kaip šitą Suomija, Danija ir panašiai. Tikrai nemažas regionas. Ar užtenka šitų kompetencijų, kurias mes turim? Tu sakei, kad statei visą karjerą, statei tiltą Lietuva-Amerika. Ar jau turim tų kompetencijų tarptautiniam kompanijom? Ar iš čia galima išauginti tarptautinės kompanijas? Ar galima išeiti į Ameriką, į kitas rinkas? Tai aišku, yra pavyzdžių nemažai, ypač technologijose, kur tas įvyko, ne? Tesonetas, Vintedas ir kiti, kurie padarė didžiulės įmonės, pasaulinės įmonės. Tai reiškia, galima, ne? Kitas dalykas yra, matyt, pas mus yra tokie kultūriniai ypatumai mūsų, kurie tinka dabartiniam pasauliui. Ypač technologijų pasaulyje, ne? Ir va tas, minėjau tą pedantiškumą, mes kaip samdome darbuotojus, mes akcentuojame kaip vieną iš 4 mūsų tų kertinių, ne? Tas lietuviškas pedantiškumas. Tas labai tinka, ypač kai pardavinėjai software B2B kitom didelėm kompanijom, nes jie nori, kad jisai veiktų ir veiktų visada. Mes turime tokių kultūrinių, kurie mums padeda šitam pasaulyje. Tuo pačiu dabar labai greitai keičiasi pasaulis, ne? Jeigu žiūrint technologijų kontekste, keičiasi, kaip mes statome produktus, nes yra AI dabar, ne? Taip. Ir aš galvoju, kad ko mums dabar matyt pritrūks, specialistų, kurie gerai supranta tos hard sciences, tą gilesnį mokslą. Tas bus daug svarbiau ateityje. Nes visi bus tokie paviršutiniški, dirbs su dirbtiniu intelektu ir neįsigilins į reikalus. Matai, mes dabar 14 metų turėjom tą arkliuką, kad turime daug programuotojų, kurie baigė KTU ir jie eina kuria vertę, ne? Ir dabar ta funkcija, ne tai, kad jinai išnyks, jinai labai keičiasi. Ir sekantis tesonetas turbūt bus labiau tokie hard sciences, kur turėsi geriau išmokti ir hardware, ir chemiją, biologiją, fiziką, tuos mokslus. Deep techas, ne? Deep techas. Ir aš nesu tikras, kad mes šitame stiprus esam. Suomiai kitaip. Šiaip estai prieš porą metų pradėjo deep techą orientuotis irgi. Tai va. Fokusuoti. O Suomiai čia jau jų yra ta gyslelė. Ne? Jie ekspertai to. Gerai, tai turim, taip sakant, judėti greičiau, ne, į tą kryptį. Švietimas, ne? Šiandien norėjau pasidžiaugti, šnekėjom apie tą dirbtinio intelekto diegimo indeksą, yra toks AI Adoption Index tarptautinis, kur mes esam 7 vietoje pasaulyje, Estija 8, Latvija 4, Amerika 28, čia pagal dirbtinio intelekto programėlių naudojimą šalyje. Tai atrodo, kad mes esam gana progresyvus, neatsiliekam smarkiai, bet tas žiauri produktyvumą pasirodys. Labai stipriai. Aš nežinau, kaip mokyklose tas vyksta šiuo metu, kalbu apie 1, 2, 5, 10 klasę, bet aš tikiuosi, kad visi vaikai turi tą prieimą prie tų programų ir naudojasi ištisai. Nes čia produktyvumui yra, žinai, ta visa tema vėl, čia mes galėtume sezoną praleisti ant ją, ne? Bet visas tas hypas, ne? Ypač Amerikoje, atsimenu, šnekėjom prieš kalėdą, sakė, Amerikoje visi dabar ten užsihaipinę mokyklose, įmonėse, politikoje. Jis nepakankamas. Dar nepakankamas. Ant tiek keičiasi pasaulis dabar. Ta prasme, 10 kartų didesnis hypas turėtų būti. O Lietuvoje? 20, 50. Aš manau, kad aš kaip buvau praeitą savaitę Londone, buvau tokioj dideliai vakarieniai su Britais, fondais, startupais ir taip toliau. Ir jie, žinai, ką sako, ir tas fondas mane gerai pažįsta, sako, tu gali jiem papasakoti, kas vyksta Amerikoje, ne? O jie visi technologijų versle. Aš sakau, ką turiu menį? Sako, man atrodo, kad mes Britanijoje dar nesuprantam, kiek AI keičia pasaulį, ne? Aš negaliu komentuoti labai tiksliai, ar mes Lietuvoje tą suprantam, ar ne, bet aš noriu pasakyti, kad norisi nuo kalno šaukti, kiek pasikeičia pasaulis dabar.
Gerai, tai turiu progą. Pašauk. Tai sakai, kad mes per lietai. Čia kažkas su eina užšnekėjom, sako, atvažiuoju į Lietuvą, nieks nekalba apie dirbtinį intelektą, čia taip ramu, tyku. Žinai, kaip aš pasakiau, Amerikai visi apie tai rėkia. Savo darbuotojams praeitą savaitę, nes čia irgi tokia kaip propagandos tokios campaigns, ne? Aš vis bandau priminti, kad svarbu ir ten iš 8 kartų išsiklauso, ne? Bet aš pasakiau taip, sakau, žiūrėk, aš kai nuo ko laidą padėjom, kai aš buvau 21 metų, atsirado internetas, pradėjo online advertising ir taip toliau, ir buvo nedaug žmonių pasaulyje, ne? O tie, kurie buvo atleisti, jie tapo nereikalingi niekam, nes jie nemokėjo naujos technologijos. Su AI lygiai taip pat, kas dabar vyksta su AI, kad mes 7 vietoje yra žiauriai gerai, nes tie, kurie neiššoks į traukinį, jie nebetaps reikalingi. Taip. Taps nebereikalingi. Tai labai gerai. Tai mes esam teisingam keli ir tokie investuotojai Lietuvos Amerikos kaip Einaras mums padės, ne tik Rykliuose, bet ir kituose projektuose. Gal pabaigai dar turim porą minučių, pabaigai lengvata tokia tema. Pabaikim atsipalaidavimui. Klausimas toks, kokias tinklalaidės arba knygas klausote, skaitote dabar, neskaitant Naujų horizontų, kurias dabar dėsit. Tai prašau, pakomentuokit. Galim ir man pradėti. Taip. Tai aš visų pirma, tai skaitau vaikiškų daug knygų, kas šiaip visai padeda kūrybiškumo ribas praplėsti arba prisiminti tokius esminius bazinius dalykus. Pasakose daug gerų Iš suaugusiam skirtų knygų šiuo metu skaitau The Power of Moment. Šiaip tikrai labai nebloga knyga, brolių amerikiečių parašyta ir psichologijos ir verslo išsilavinimus turinčių apie tai, kaip reikia sukurti tokią akimirką tiek versle, tiek gyvenime, tiek bendraujant su savo vaikais, tiek bendraujant su verslo partneriais, kurią tu visą gyvenimą atsiminsi. Kaip tau išsiskirti visų kitų akimirkų kontekste, nes tada tu gali sukurti tvarų labai ilgalaikį santykį tiek su verslo partneriu, tiek asmeninius santykius sukurti. O iš podcast'o aš turiu pripažinti, kad nesu labai dažna klausytoja, bet kai turiu galimybę vis paklausau The Diary of a CEO, Steven Bartlett. Tai mano tik tokie kol kas meniu. Ką tu klausai ir žiūri? Aš iš esmės skaitau istoriją ir apie verslo lyderius ir šiek tiek apie mokslą. Ir darau tą gana intensyviai, bandau, kiekvieną savaitę nemažai laiko praleidžiu skaitydamas, tai mokinuosi, sakykim taip, ne? Ir vis dar mokiniesi. Po tiek kompanijų. Tai čia dar tik pradedu. Taip. Dar tik pradedu ir tas yra, aš ir savo vaikus mokinu, kad jie turėtų tapti tokie mokinimusi mašinos, ne? Tai man tas yra labai svarbu. Iš podcastų aš ką pasidariau, aš sukūriau agentą, AI agentą. Ir turiu 30 kelius podcastus, kur tas agentas perklauso už mane kiekvieną savaitę. Ir man tada atsiunčia kelių puslapių tokį briefą. Ir pritaikytas man, nes jisai mane pažįsta, žino, ką aš veikiu. Turi mano e-mailus, Slackus, ką tik nori, viską, mano informaciją tas agentas gana gerai žino. Ir žino tikslus mano verslo ir mano asmeninius, ir tada jis man tuos podcastus ištraukia svarbiausias naujienas, sakykim taip. Fantastika, tai čia gal bus kita tavo įmonė. Gal ir mums galima tą agentą pasikurti. Tu gali ir tas yra pagrindinis dalykas, kad nereikia įmonės, gali pats susikurti. Labai gerai. Super, ačiū Jums labai, ačiū Einarai, ačiū Monika, smagiai pašnekėjom ir tikiuosi šitą akimirką prisiminsi Moniką ilgam. Aš tikiuosi, kad ir Jūs prisiminsite šitą akimirką ilgam. Gerai, ačiū. Ačiū. Ačiū, baigiam.